Teisingai sako, nepalankus, bet tai buvo praeitas sezonas, šiame sezone mes dar su jais nežaidėm ir mes tikimės pradėti pirmas varžybas būtent su Riteriais pergalingai. Viskas panašiai vyksta kaip ir visą laiką po ilgos pertraukos, kai būna prieš sezoną, irgi ruošėmės neforsuodami, nežinojom, kad turėjom laiko ir viskas palaipsniui dinom krūvį ir aš manau, kad esame pasiruošę varžybų. Tenka koncentruotis daugiau į save, nes tiek varžovai, tiek mes neturim informacijos vienas apie kitą ir tiesiog koncentruojamės į save, į savo žaidimą ir viskas priklausys tik nuo mūsų pačių. Užsienis atrodo kiek neįprastai, žiūrint varžybas, bet aš manau, kad mūsų atveju tai galbūt žiūrovai bus labiau išsilgę futbolą ir mes tikimės, kad kai leis žiūrovams ateiti į stadionus, bus pilnas stadionas. Be abejo, visą laiką jaučiasi, kai žaidi namie, kad jie yra už nugaros, jie yra visą laiką savo vietoj kampe, kur tik tai pažiūrėsi ir visą laiką jaučiasi. Jie suteikia tą namų jausmą.